Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance. Sąžininga verslo paskola. Finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau. Novity.lt. Dokobit – elektroninių dokumentų pasirašymo portalas. Dokobit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. Daugiau informacijos – dokobit.lt. Energus – su 5 žingsnių energijos taupimo programa. Nuo įmonės energetinio audito iki inovatyvaus energijos suvartojimo valdymo ir stebėjimo. Daugiau informacijos – energus.eu. Labas rytas, žinių radio klausytojų, prie mikrofono Dominika Goldbergaitė. Jūsų eteryje sėkmės receptai. Kalbamės apie tai, kokių veiksmų imasi Lietuvos įmonės stipriai išaugus energijos išteklių kainoms, kaip pradėjo gal ir iki šiol taupę energetinius, žmogiškuosius, finansinius ar kitokius išteklius ir padeda tai daryti savo klientams. Šiandien su mumis apie tai kalbasi įmonės daktaras Desertas, vienas iš steigėjų, Marius Dijokas. Labą dieną. Sveiki, Dominika. Sakykite, jūsų įmonės filosofijoje, kiek svarbu jums yra taupumas, protingas resursų panaudojimas ir tvarumas apskritai? Nu, kuo toliau, tuo labiau tampa svarbus, taip kaip sakyt, pradžioj gal turbūt jau kiek čia su verslininku esam pabendravę, tai sako, čia viskas labai normalu ir taip ir yra, kad pradžioj tu ten leidi tuos pinigus, kur nereikia, darai va kažkokius neefektyvius dalykus, o dabar vat kaip tik buvo puiki proga šiek tiek steptelt ir apsižiūrėt, kas vyksta ir plus, na, kai tie ištekliai auga, mes, sakykim, kainų nekeliam, ten jau pusantrų metų tos pačios pas mus kainos yra, bet desertų, bet, vat, sakykim, žaliavos mum labai išbrango, ten, vat, nu, viskas brangsta, kaip sakyti, tie patys energetiniai ištekliai, taip toliau, tai, vat, norint kažkaip išsilaikyti, tai, na, tai tenka dabar, vat, labai atidžiai žiūrėti viską ir kažkaip dabar grįžtant atgal net gaila, kad anksčiau to paties nepadarėm, nes iš tikrųjų, jeigu galima būtų grįžti atgal, tai reikėjo iš pat pradžių, na, bet žinot, čia palaiko visi labai protingi. Aš kaip tik ir norėjau klausti, kiek svarbu ir kiek laiko reikia skirti savo išlaidų analizei ir kaip tą darote jūs? Mes iš tikrųjų ant tiek įsisukom į visą tą veiklą, taip, na žinot, čia toks gal pradžioj, kai pradėjom tik vystyti, atrodė, kad galima bus ir atitolt ir kažkaip bus to laiko, kaip pažiūrėti šalies į viską, bet iš tikrųjų tai kaip pradedi, ypač va čia, nu, kaip sakyt, čia 7 dienos per savaitę, jokių atostogų, labai sunku, kaip sakyt, kai jau startuoji, įsisuki ir tas ratas sukasi, tai jeigu prieš pradedant nespėjai pagalvoti, atrodo, po to vat reikia tokių, kaip sakyt, rimtų sukrėtimų, kad susivok galėtum atsisukti ir pažiūrėti, kas iš tikrųjų vyksta, kas ten tam rate sukasi ir gal kažkurie dalykai visai nereikalingi, neefektyvus ir tokie klaidingi gal, tai vat mes tą ir padarėm kažkaip. Tai. Kaip tai, kai šiuo metu kokius tos energijos ar kitus galbūt resursus taupančias priemonės jūs įgyvendinat? Na, tai iš tikrųjų, kaip dabar gal trumpa tokia istorija, nuo ko čia kaip viskas pakrypo, tai kaip sakyt, mes, na, kaip pradėjom vystyti tą veiklą, tada gavom labai daug dėmesio jau ten po poros mėnesių ir ten tie pardavimai mūsų labai išaugo, nebespėjom suktis ir ta virtuvėlė, kurią turėjom ten tą kaip pirminę, jinai, na, visiškai jau nebetilpom, ten buvo nebeįmanoma tiek prigaminti, kiek buvo tas poreikis, tai mes tada taip greituoju būdu išsikėlėm į patalpas kitą miesto gale, į ten atidarėm gamybą, na, ir tokia kaip ir parduotuvėlė, bet esminė kavinė, parduotuvėlė, bet esmė buvo vis tiek gamyba. Patalpų reikėjo. Ir tada turėjot vežioti, ne, visą logistiką susidėlioti. Taip, ir tada vat atsirado kaštai logistikos, darbuotojų laikas skiriamas pakavimui, surašymui, tada priėmimui, išsidėjimui, na, žodžiu, toks gavosi, dubliavosi dalykai, tada turėjom per didelės apimjų, per didelės, kaip sakyti, gamybą buvo, galimybės buvo daug didesnės, negu galėjom parduoti jau, tada ieškom, kur čia staigiai plėstis, ten į Akropolis staigiai salelę atidarėm, irgi taip, nu, toks, nei čia, nu, mum, kaip dabar pagalvoji, vat, iš šalies žiūrint, grįžtant atgal, tai gal nebuvo nei ta vieta, nei tas konceptas, bet, vat, tiesiog, nu, kaip sakyt, viena klaida sekė kitą klaidą, kol galiausiai, vat, taip kažkaip, tai
šią vasarą jau taip nusprendėm, kad, nu, vat nuo rudens norim kažkaip, nu, kaip sakyt, gražint viską, ką pradėjom galvoti tokį klausimą, kelt, ką darytumėm, jeigu galėtumėm grįžti laiku atgal, ką darytumėm kitaip, ir tada vat apšnekiom, pasitarėm, kad būtumėm pradžiai tikrai likę toj pačioj vietoj ir paukoja kavinės dalį ir gaminę, nu, išplėtė virtuvę, padarė didesnę, pamažinę tą kavinę, nors tada mes startavom per karantiną antrai, ten tokį gudų, ir atrodė, kad ten labai, nu, kaip sakyt, kavinė bus mūsų esminis dalykas, nors, nu, esminis dalykas pas mus daugiausiai yra pirkėjai, kurie ateina, nusiperka, išsineša namo į svečius, taip turiu, nu, toksai, kaip sakyt, tai tas kavinė yra toks antrailis gal dalykas, tai vat pagalvom, kad galim grįžti. Nu, ir po to galvo, o kodėl negalim grįžti? Nu, pripažįstam klaidas, pripažįstam, kaip sakyt, nuostolius, kuriuos patyrėm, bet vat grįžkim atgal ir darykim taip, kaip būtumėm darę, tai taip ir padarėm. Tai dabar vienoje patalpoje bus vienoje vietoj gamyba, ne, taip. Jau yra, ne, ir kitoje vietoj iškart kavinė ir parduodat jau tos desertus. Taip. Nu, kaip sakyt, viskas vienoj patalpoj, tiesiog ten pasidarėm tokias lengvai padaromas pertvaras, sieneles, žodžiu, ir dabar turim tokią labai tikrai efektyvią gamybą, virtuvę, tikrai ir vat kalbam su kolegom, kas dirba, tai tikrai visi sako, kad dabar daug lengviau yra dirbti, nes turėjom ten, nu, milžiniškas patalpas, 200 kvadratų ten turėjom tas prieš tai, tai ten gaudavosi tikrai to vaikščiojimo į toj laiko, tokių kvadratų, ratų ir tai va dabar turim tikrai labai efektyviai viskas to, ko reikia, tiek, kiek reikia, užsakinėjom dabar žaliavas ten šiek tiek mažesniais kiekiais, nes ten ir paletės turėdavom, ten stiklainėliam kokiam ten vat užsisakom ir dar, nu vat, tai ir vežimų, nu žodžiu, prasidėjo tokie, nu jau kažkokie labai dideli dalykai, kurių nei suvaldėm, nei to vat, nu nei tai atitinka ir tinka mum iš tikrųjų gal ko mes siekiam, o dabar vat turim maksimalią kokybę, nes iškart vietoj pagaminama, iškart galim išsidėlioti, jokių transportavimo niuansų, nes būdavo kartais kažkas, žinot, nu, pakrypsta ir kokios dėžės nebėra. Nebės desertą išsiverčia, jo, kartais tai iš nesargumo. Tas vaizdas, estetika dabar daug geresnė, tai ir šviežumas, visada viską vietoj matom, galim komunikuoti, kažkas vat ateina, nori torto, galim pagaminti tą tortą, dar gal netgi gurite ateina, gal vakare net gali ateiti ir pasimti tą tortą. Tai žodžiu, toks, nu, tikrai daug ir lanksčiau, ir vat tas komunikacija, ir vat virtuvė, iškart šalia viskas vieni kitus girdim, komunikuojam, tai, nu, iš tikrųjų išsisprendė daug dalykų vien jau su tuo. O iš klientų požiūrio taško, ar pastebėjo jie, kad atrėžė tą dalį kavinės, ar buvo kažkokių neigiamų reakcijų, ar kaip tik iš kitos pusės galbūt džiaugiasi, kad desertus ir gaminate vietoje ir parduodate, gal labiau toks šviežumo vaizdo priduoda? Na, taip, tikrai taip ir yra, kad vat, dalis klientų tikrai labai džiaugiasi, kad vat, dabar, o čia, tai čia jau jūs ir gaminat, ir jie gali, ten mes turim tokias veidrodinės lubas įtempiamas, kur ten šiek tiek atsispindi visko, tai jie gali taip ir, kaip sakyt, akies krašteliu ir pamatyti, nosės krašteliu užuostą, kokius kepamus biskvitus, tai iš tikrųjų netgi ir vat tikrai gavom ne vieną kartą vat tokį komplimentą, o kaip smagu, kad čia vietoj viskas, nes kaip būdavo, iš, o kur jūs čia gaminat, iš kur jūs čia atsivežat, nors, nu, kaip ir mes patys vis tiek viską darom, bet vis tiek toks yra, kai tą atsiveža, atrodo jau čia kažkaip kitaip, tos romantikos daugiau turbūt, ir vat, nu, ir iš tikrųjų, ir tų pliusų daug yra, ir vat vien jau tas tvarumo aspektas, nebereikia samdyti transporto, nereikia gaišti laiko, tai va tikrai. Aš dar norėjau paklausti, jūs prieš laidą šiek tiek minėjote, kad šildymo sezonų metu planuojate dabar nebeišleisti ne cento, kaip taip gali būti? Na va, tai mes ten Naujamiestį, Naugarduko gatvėje, kur turim tas patalpas savo, tai jos, nu, yra be centrinio šildymo, tai mes žiemos sezoną visą laik šildydavomės elektra, tas taip. Patalpas, o dabar, kadangi turim labai daug įrangos, ten visokie patalpos šaldytuvai ir taip toliau, tai jie išskleidžia ir tos šilumos, toks šalutinis gamybos produktas gaunasi, kurį mes puikiai galim panaudoti ir panaudosim ir apsiskaičiavom, pažiūrėjom, kad mum pilnai užteks tos šilumos, kurią išskleidžia
aparatai gamybiniai esantis bendroj, kaip sakyt, patalpoj ir prisišildysim pilnai patalpas nenaudodami. Tai jau realiai šildytuvų jau išsivežiant tikrai nebereikės žiemos metu. Tai ir pabaigai tada visų pašnekovų klausime, toks diskusijai platesniai klausimas, ar taupyti būtinai reiškia iš karto bėdą ir kažkokią gėdą, ar priešingai atskleidžia įmonės kažkokį kūrybiškumą ar veiklos tvarumą? Oi, baikit, kas čia taip sako, taupyti gėdą, bėdą, baikit. Būna stigmatizuojama iš tikrųjų. Oi, nu man atrodo, kad taip sakyt turėtų būti gėda ir bėda, tai taupyt visom prasmėm yra gerai, nu kam reikia apskritai daugiau negu reikia, tiek kiek reikia. Gal tas momentas, kai tu negali kažko sau leist, bet efektyvizuot dalykus, problemas kažkokias sutraukt, pažiūrėt, kur tavo išlaidos didžiausios, gal kažką gali, vat, sakykim, nedarydamas papildomų žingsnių padaryti efektyviau, tai aš tik už tai ir manau, kad va čia yra visas tas, nu, ir turėtų siekiamybė būti tiek verslo, tiek privačių žmonių gyvenime. Taupimas kaip tik jėga. Ačiū Jums labai iš pasidalimus. Žinių radio eteryje buvo įmonės daktaras Desertas, vienas iš įkūrėjų, Marius Dijokas. Linkime tikrai tolimesnės sėkmės darbuose. Na, o kitas įmonės dar kviečiame registruoti sėkmės receptų konkurse. Anketą rasite Žinių radio svetainėje. Prie mikrofono buvo Dominyka Goldbergaitė. Likite prisijungę. Gražios dienos. Ačiū labai už pokalbį. Ačiū Jums visą. Iki. Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance. Sąžininga verslo paskola. Finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau. novity.lt. Dokobit. Elektroninių dokumentų pasirašymo portalas. Dokobit. Paprasčiau nei pasirašyti ranka. Daugiau informacijos dokobit.lt. Energus. Su 5 žingsnių energijos taupimo programa. Nuo įmonės energetinio audito iki inovatyvaus energijos suvartojimo valdymo ir stebėjimo. Daugiau informacijos energus.eu.